Галю по вогтю сузела, порашите, что книга давня гамма, с утра хама, драма, грамма. Повидыш на гринет, понуклидаю с мускур гяля жилида. Келибе гида, галя бевалю с негида. Космиду аду, касписти барста. Mes įrašėm naują kūrinį kažkada vasaros pradžioje ir sugalvojom, kad jam reikia nufilmuoti klipą. Ir kaip vieno klipo režisierių matėm Emilį Vėlygų ir jam tiesiog, kadangi jis yra mūsų bendras pažįstamas, bendras draugas. Ir Emilis Vėlygas, vietoj to, kad nufilmuotum klipą, jis nufilmavo filmą visi. Krizė marą žada bujoti, ramiai išmokysim nebebijoti. Tie, kurių bijo visi, yra tų, kurie nieko nebijo. Tarp Emilio Vėlygio kūrybos ir mūsų yra bendro yra grina, tikra, galbūt kartais žiauri. Neįlebė. Tiesa. Nepagražinta. Nepagrimuota, neretušuota, jokia tokia. Viskas taip, kaip yra, va taip ir nu, yra. Tai žodžiu smurtas. Kartais biškį hiperbolizuojam, ir jisai ir mes. Ne? Šiek tiek. Vien tik tam, kad labiau ir stipriau atkreipi žmonių dėmesį apie tai, kame jie gyvena. Kiekvienas klausytojas, kaip ir daugelį mūsų dainų, gali rasti savo liniją bambagistrą suvedantį jį su šitą dainą. Tai yra labai daugiakampi ir įvairia briaunė. Ir jau netgi dabar rašinėdami šitą dainą mes girdėjom labai įvairių atsiliepimų ir matymų, apie ką yra šitą dainą. Apie baimę ir apie drąsą. Man tai patiko, bet daugiakampi įvairia briaunė daina. Gali greitai pakartoti? Ne. Vokė gyvenimas primės šiaurų, šauks tave keurų. Draskys tavo aurą vadins, beje, jų turi įproti bjaurų. Įžuliam duoti laurus, o jei drebutės nustums nuo bėgių. Taip ir bus, jeigu myši į batą. Taip ir bus, jei viniosias į vatą. O kada pasijūsi, bijoti nebegalys. Nuo to momento tu sindikato dalis. Tie, kurių bijo visi, bijo tų, kurie nieko nebijo.